Labadiena. Pradedame Seimo narių grupės už šeimą narių Rimanto Jono Dagio ir Rimos Baškienės spaudos konferenciją. Nesutvarkius šeimos apibrėžimo, kalbėti apie šeimos politiką Lietuvoje neįmanoma. Įžangos žodį prašysiu tarti Rimantą Joną Dagį. Mėly žurnalistai, klausytojai, kurie stebi mūsų spaudos konferenciją, jūs gerai pamenat, prieš daugiau kaip metus laiko įvyko balsavimas dėl konstitucinės pataisos, kuri patikslintų konstitucijos 38 straipsnį. Tada balsavo 903 Seimo nariai. Besitęsiantis iki šiol ginčai, ar tai buvo pakankama, nepakankamai vertinus neegzistuojančius Seimo narius konstituciniai daugumai. Ir klausimas lieka atviras, bet kad tas ginčių netesti, mūsų grupė už šeimą, kuri vienyje beveik visos, kurių yra visų frakcijų atstovai, parengė pakartotinai įstatymo projektą, kuris turi tą pačią formuluotę ir tiks Seimui balsuoti dėl konstitucinės pataisos. Ir mes esam surinkę po teikimu, šiuo metu jau yra pasirašę 107 Seimo nariai, ir tai nėra pabaiga. Tai šitie parašai liūdėja, kad daugumos, absoliučios daugumos politinių frakcijų atstovai palaiko šitą formuluotę ir kuri man mūsų galva padės pabaigą besidėjusiam ginčiui, kas yra šeima. Konstitucinis teismas, mano galva, perrašęs konstituciją, iškraipęs, mano galva, tos tą prasme, kurį įdėjo mūsų šalies piliečiai balsuodami dėl šito įstatymo, kaip ir su teisėjų atlyginimais, kai jau nerasite niekur, nerasite ne vieno žodžio konstitucijoje, taip ir aiškinamas šitas šeimos sąvoka, padarė ją tokią, kurią vadovautis kalbėti apie kokią nors šeimos politiką, apie kokios nors įstatymus susijusius su šeima ir panašiai, neįmanoma. Nes anot, pagal šią aiškinimą šeima gali būti bet kokia beformė masė. Tiesiog bet kas gali būti. Taip pat jau suprantat, įstatymų leidėjai negali vadovautis tokiom nuostatom, pasakyti, kad mes remiam bet ką, bet kaip ir pinigus skirtų šeimos politiką ar kokią socialinę politiką vykdant. Mes negalim taip orientuotis ir negalime leisti tokio teisinio neapibrieštumo, nes viso kitos šnekos apie kokią nors paramą šeimą yra tuščios, nes iš karto gali užduoti vieną klausimą pranešėjų, kai jis pradeda kalbėti apie šeimą, kas yra šeima, ir toliau galima nieko nebediskutuoti. Visa tai, kas bus pasakyta gražų žodžiai, bus tiesiog gražų žodžiai, kurie nieko kito nereiškia, tik tai palinkėjimai kažkam. Todėl mes privalome reglamentuoti šitą nuostatą, ieškant kompromiso ir supratimo tarp įvairių politinių partijų, tarp įvairių požiūrių. Ir šita konstitucijos dabar teikiama formuluotė, jinai apima praktiškai didžiulį tautų žmonių supratimo konsensusą, kad šeima yra apibrėžiama per du tokius fundamentalius ryšius. Tai yra per santokos instituciją, tarp vyro ir moters, ir tarp ir kraujo ryšio, kuris yra tarp tėvo ir vaiko, motinos ir vaiko, ir visos savo išplaukiančiom teisiniam pasiekmėm. Tai yra santokos ryšys ir, jeigu jos nėra, kraujo ryšys. Tai čia kalba apie tai, kad yra tos nepilnos šeimos ir visa kita, tai yra viskas ir visa šitą konstitucijos formuluotę apima. Aišku, jinai neapima vienalyčių santokų, nes tai yra fundamentali vaiko teisė turėti, prigimtinė teisė turėti, būti auklėjimam ir auginamam, kuriame būtų ir moteriškas, ir vyriškas pradas, papildantis vienas kitą, o ne paneigiantis vienpusis. Kažkoks tai turintis vargu ar teigiamas pasiekmes pačiam vaiko raidai. Tai jeigu mes pavyksim sutvarkyti šitą konstituciją, kaip dabar yra, manau, tada tikrai pajudės daugelis įstatymų, kurios yra šiuo metu Seime paruošti, ir mes galėsime pereiti prie rėmimo politikos atskirai kiekvieną,
ta prasme, atskirai mamą, atskirai vaiką, atskirai galbūt ten tėvą, kuris ten atsidūrė kažkokia tai blogoji situacija. Į koordinuotą politiką, paramą šeimai, koordinuotą politiką, pagalbą tiem žmonėm ir pagalbą jiem išsaugant tą darinį, kad jis būtų kuo tvirtesnis, kad nepaslystų dėl pirmo suklupimo, neįsilakstytų jisai darinys, todėl yra dar vienas žodis įdėtas, kad mūsų konstitucinė pareiga yra taip pat globoti ir santoką, kuri yra šiuo atveju kaip siekiamybė, kurią valstybė turėtų daryti viską, kad kuo tvirtesnės būtų šeima, suprantant, kad ne visą laiką tas gaunasi, bet kuo tvirtesnė šeima, to daugiau jinai kaip mūsų visuomenės pagrindas. Tuo tvirtesnė valstybė, tuo daugiau vaikų, tuo daugiau mūsų ekonomikos, nes be ekonomikos nėra be žmonių, finansų nėra be ekonomikos. Taip kad jeigu pradėsim diskutuoti nuo antro galo, dažniausiai gausime blogus labai reiškinius. O toliau kolegė mano pratęs ir jūs kitus aspektus. Taip, ačiū labai, laba diena visiems, kurie esate čia arba klausote mūsų. Iš ties šitą temą nenauja ir daugelį kartų mes kalbėjome, kaip svarbu, kad šeima kaip valstybės ir visuomenės pagrindas būtų globojama valstybės ir didesnis būtų dėmesys ne žodžiais, o darbais tiesiogiai skirimo šeimai. Šeimai su prisimtu įsipareigojimu. Kiek šitame Seime yra vykę puikių konferencijų, pasitarimų su konstitucijos kūrėjais, kurie iš esmės ir pasakė, kokią mintį pagrindinę turėjo, kurdami mūsų Konstitucija, Lietuvos Respublikos konstitucija, ir kad tada net nekilo abejonės, kas tai yra šeima. Tuo, kad mes pasiūlėme įrašyti į 38 straipsnį, na, sakyčiau, du papildomus sakinius ir dar vieną žodį, įterpiant, kad šeima sukūrimą sudaro santoką, kad šeima taip pat kyla iš motinystės ir tėvystės, ir kad valstybė saugo ir globoja santoką. Šito nedarime atsitiktinai. Jeigu peržvelgus ir labai atsakingai pasižiūrės į kitų šalių konstitucijas, iš tikrųjų, mes ne vieni šitoj vietoj ir Lietuva nėra nieko išskirtinė pasakydama ir pasirinkdama didesnio dėmesio skyrimą santokai. Na štai, Vokietijos konstitucija. Santokai ir šeimai skiriama ypatinga valstybės apsauga. Vengrijos konstitucija. Respublika gina šeimos ir santokos institutus. Rumunija, šeima sukūrima laisva valia sudarių santoka. Lenkija, santoka kaip vyro ir moter sąjunga, šeima, motinystė ir tėvystė globoja Lenkijos Respublika. Latvija, valstybė saugo ir remia santoka tarp vyro ir moters, kaip vyro ir moter sąjunga, šeima, tėvų ir vaikų teises. Italija, šeima yra pripažįstama Respublikos kaip santokos pagrindais sudaryta natūrali sąjunga. Graikija, šeima esanti tautos išlikimo ir pažangos pagrindas, o taip pat santokos, motinystės ir tėvystės, o motinystė ir tėvystė gina valstybė. Atskiras šeimos kodeksas ir daugelį valstybių beje atskiri šeimos arba santokos kodeksai. Čekija svarbiausia santokos paskirtis yra šeimos sukūrimas ir atsakingas vaikų ugdymas. Ir taip toliau, ir taip toliau. Tai neišgalvoti, o esminiai tyrimai, kurie buvo atlikti, užprašus mums, pasižiūrėti, kaip daugelį ES valstybių tai yra. Beveik visose valstybėse akcentuojama pareiga globoti ir remti šeimą, kaip motinystė, tėvystė ir vaikystė. Ir dar akcentas, kad kai kurių valstybių konstitucijose pažymima, kad valstybė saugo santoką, ką mes savo Lietuvos Respublikos konstitucijoje ir norime pasakyti. Noriu pabrėžti dar vieną akcentą iš konferencijų, kurias mes tikrai labai, kaip ir minėjau, daug vedėme. Ir štai profesorius Kęstutis Pukelis yra pasakęs. Kodėl valstybė turėtų globoti santoką? Jo puikus pastebėjimas, visumoje ir pamąstymas kiekvienam. O kasgi yra santoka? Tai yra viešas dviejų žmonių įsipareigojimas. Profesorius klausė, ar padoru iš žmogaus reikalauti to, ko jis neįsipareigojo? Ar padoru, kad valstybei būtų reikalaujama iš tėvų to, ko ji pati iš jų nereikalauja? Reiškia, mūsų konstitucija turėtų duoti tą siekimybę, tą tikslą, kad prisimti atsakomybę. Ir iš to išplauktų išvada, jei valstybė nori, kad šeima išugdytų pareigingus vaikus, būtina sąlyga yra viešas
pačių tėvų įsipareigojimas būti pareigingais. Ir dar pastebėjimas. Santokos ir šeimos klausimas yra ne šiaip sau dviejų žmonių reikalas. Tai tautos, tai mūsų valstybės, galiausia visos žmonijos, kurie priklauso šitie du žmonės, kurie susituokia, reikalas. Ne šeimoje prasideda tautos, valstybės ir žmonijos ateitis, vaikai. Reikia aiškiai atskirti žmogaus, aišku, individualų apsisprendimą. Nuo valstybės apsisprendimo remti, padėti, formuoti tokią valstybės šeimos politiką ir svarbiausia, akcentuojant į ateities kartą. Kokį pamatą ir kokį pagrindą išugdysime vaikuose? Ar rodinami pavyzdį atsakingos tėvystės ir motinystės, ar laisvo gyvenimo? Tai jeigu žvelgiant į ateitį, tai šitą mūsų kartą privalome elgtis būtent taip, kad atsakingo mokymo ir atsakingo savo paties elgesio. Dar vienas pastebėjimas. Iš tikrųjų, su kolega Rimantu mes labai daug padarėme rinkdami parašus ir turėdami abu tikriausia didelį džiaugsmą. 107 Seimo nariai. Nereikėjo didelių įtikinėjimų ir iš tikrųjų tai negalutinis skaičius, o sakė, na puiku, mes turim siekinybę, kad ateitis bus truputėlį kitokia ir tas 38 straipsnis niekieno negazina, nieko nediskriminuoja ir nieko nesmerkia. O tiesiog rodo valstybės politiką ir valstybės poziciją. Šito svarbiu mums visiems santokos klausimų ir šeimos, kaip valstybės ir visuomenės pagrindo klausimų. Tai trumpai būtų tiek. Dėkoju pranešėjams. Gal dabar prašysime klausti, ar yra klausimų salėje? Nežinau, ar pavyks normaliai užduoti klausimą, bet ar... Nėra taip, kad šita diskusija, kas yra šeima, apskritai yra išprovokuota, na, kai kurių atskirų nuomonių, tai yra kalbu apie vienos lyties žmonės, kurie savo gyvenimą veda, nes kaip čia iš vis taip atsitiko, kad reikia mums kalbėti apie tai, kas tai yra, na, savaime suprantama, darželiuose, plačioji visuomeniai. Aišku, labai, ačiū, labai, labai geras klausimas. Aš šiek tiek paliečiau šitą temą. Aišku, kad interesų grupė yra įvairių ir jūs teisingai pastebėjot, kad yra viena grupė, kurie, mano galva, tiesiog vieno žmonės, kurie gyvena kartu vienos lyties, beje, tai radikalios tik tai jos vienos dalies pakraipos noras, reiškia, kad tai yra šeima, kuri gali įsivaikinti vaikus ir taip toliau jos... Ir taip toliau, negilina šitas temas. Jis išprovokuota to, ir tai yra tam daromas tam tikras spaudimas per įvairias institucijas, per įvairiaus fondus, per, kaip pavyzdys, kitiem metam, sakykime, mūsų biudžete numatyta šeimos stiprinimo institucijom politikam 500 tūkstančių, o, reiškia, vien Norvegų fondas, dirbantis kitokia linkme, reiškia, 4 milijonus eurų skiria tam. Nu, tam, tas turi tam tikras pasiekmes ir matyt, jam pavyko vis dėlto įtikinti mūsų konstitucinį teismą, kuris ganėtinai keistai elgėsi. Ir būtent konstitucinis teismas sujaukė visą šitą sistemą, nes buvo parašti ir eilė įstatymų, Seimas buvo priėmęs ir koncepciją, ir žinojo visą kitą. Konstitucinis teismas tiesiog perrašė, kitaip išaiškino įstatymo formuluotę, kur net konstitucijos tiem tėvam, kurie ją rašė, sakykime, arba tie autoriai, net nesisapnavo. Ir dabar mes priversti parašyti konstitucijos pataisą tokią, kad, nu, kaip čia juokavint pasakai, kad net ir konstituciniam teismui būtų aišku. Nes matyt, ne viskas jam aišku, nes, kaip minėjau, konstitucijos teismas dabar toks pas mums gudrus, kad net neradęs ne vieno žodžio apie teisėjų atlyginimus, vis tiek sugeba išprotauti, kad jiem jokiais pavydalais niekaip niekada ir jokių būdų mažinti negalima. Tai čia, aišku, kaip sakyti, kelio kepūrė prieš tokią teisinę išmintį, bet tai yra didžiulė valstybė problema, kai institucijos neturinčios tam tikros renkamosios galios, jos nieko iš esmės neatstovauja, niekas jų nerenka, bet jie perrašinėja rinkėjų, piliečių valia priimtus dokumentus. Ir paskui priverčia pagal juos mums gyventi. Tai yra didžiulė tarptautinė problema, nes daugelis to institucijų mėgina kištis į tą teisę, kuri visiškai nesisapnavo niekam.
net ir Europos Sąjungoje galima būtų tokių rasti pavyzdžių. Ir mes turime irgi tokį patį vieną atvejį. Dabar Seimas, kaip valstybės įgaliota institucija, įgaliota institucija privalo šitą klausimą įspręsti. Nes nuo mūsų priimamų įstatymų norminio akto priklauso galų gale pačio konstitucijos teismo veikla. Tai mes viską turime imtis. Gal yra daugiau klausimų? Savo ruoštų aš norėčiau paklausti, tai kaipgi manote, ar šį kartą pavyks pasiekti, kad Lietuvos konstitucijoje būtų įtvirtintas šeimos apibrėžimas? Tu esi tikinė, iš tikrųjų neveltui tą palaikymą didžiulį jautėme ir iš kolegų Seimo narių ir surinkę tą skaičių parašų ir su jais diskutuodami, nes kiekvienas pasirašydamas, vieni iš karto sako, puiku, pamatė į lyginamąjį variantą ir ką mes papildomai rašome. Kitiems galbūt reikėjo daugiau pasitarimo, pasiaiškinimo, bet pamatė, ko siekėme. Iš tikrųjų šitas abejonių nekilo ir mes... Tikrai tikime, kad du balsavimai, kurie reikalingi pagal konstitucijos straipsnio keitimus, viskas bus ko puikiausiai padaryta ir neužilgo registruosim šitą gražų pasiūlymą keisti konstituciją. Aš tiesiog dar atsakant į klausimą, papildant gal gerbiamo kolegos, noriu pasakyti, kad iš tikrųjų konstitucinis teismas vertindamas valstybinės šeimos politikos koncepciją pasakė savo nuostatą būtent taip. Kaip jau pasakė, kad tai gali būti bendras emocinis ryšys, prieraišumas, tarpusavio supratimas, atsakomybė, pagarba, visa tai puiku, vaikų auklėjimas, mes irgi prioritetą duodame, vaikai mūsų valstybės pagrindas. Bet konstitucinis teismas beje, ką reiktų šiek tiek apginant jį pasakyti Lietuvos konstitucinis teismas, pasakė, kad Konstitucijos 38 straipsnis rodo neatsiejimą ir neginčiamą santokos ir šeimos ryšį. Reiškia, jau jie liktai ir pripažįsta, kad taip yra, tik paskui išplėtoja tą poziciją daugiau. Vėlgi, esame tie, kurie skaitome teisės aktus ir Europos Sąjungos valstybių. Ir norėjusi pasižiūrėti, o kaip į kitų valstybių Konstitucijos teismai žiūri į šeimos ir santokos svarbą ir tą ryšį. Ir šeimų vertinimą ir jų finansavimą atitinkamai skiriant vienas ar kitas pašalpas ar pajamų santyki. Tai buvom nustebinti matydami, kad štai Vokietijos, tai yra Vengrijos Respublikos konstitucinis teismas, iš tikrųjų skatina piliečius pasirinkti ne kitas gyvenimo formas kartu, o santoką ir sukurti šeimą ir tai yra remiama valstybės labiau. Kaip prioritetas? Atitinkamai Prancūzija. Irgi konstitucinio teismo išaiškinimas. Vokietijos federalinio konstitucinio teismo išaiškinime, va štai toks tekstas, kad pagal šį konstitucinį įsipareigojimą, kad sudaryti santoką ir nesudariusi santoką, įstatymų leidėjai turi teikti pirmenybę santokai, o ne kitoms gyvenimo formoms kartu, kaip antai vyro ar moters, civiliniai partnerystiai. Turi būti tam tikras aiškumas ir prioritetas, ką mes ir norime pasakyti. Valstybė turi formuoti politiką, nukreiptą į įsipareigojimą, į atsakomybę, į tvirtą šeimą, kuri yra mūsų ateities kartų išlikimas. Aš tik tai gal šiek tiek su pasitelkdamas aritmetiką, galiu tikiuosi, kad šį kartą galbūt nepritruks vieno balso, nes praėjusį kartą mes startavom su 97 parašais, dabar su 107, tai gal 10 parašų padidėjimas tą vieną balsą ir pridės balsuojant, jeigu visi susirinksiu salę, bet čia jeigu nejukavėjom, tai galima pamatyti tikrai esminis pasikeitimas po praėjusio karto, kad absoliuti dauguma frakcijų, dauguma narių pasirašė. Tai nors tų abejojančių liko tikrai žymiai mažiau, kadangi turbūt ir emocijos ataušo, ir jis pradėjo blaiviau vertinti situaciją ir galbūt tiem tokiam klijuojamam stereotipam, kad čia yra diskriminuojamos kažkokios kitos šeimos, kas buvo tada priklijuota, nors to pataisoje to nebuvo. Reiškia, dabar jau tas atliko ir visi supranta, kad šitą formuluotę tikrai atspindi sutarimą, didelį sutarimą tarp įvairių politikų. Dėkuoju, ar yra daugiau klausimų? Klausimų daugiau nematau, tai vis dėlto, kadagi planuojate registruoti įstatymo projektą? Mes registruosim turbūt šiandien, kad mes reikėtų, nes procedūriškai reikia pateikti pateikimas, paskui vyksta gana ilga procedūra.
Tai todėl tikrai nedelsime su registracija ir nėra ko čia daugiau dėlsti, nes kai kurie Seimo nariai, kurie dabar dar nepasirašė, bet žadėjo pasirašyti, jie prisijungs po to, turės galimybę tą padaryti, ministrai, kurie dar išvykė ir panašiai. Čia atviras dokumentas, kurį visada galima pasiimti. Kągi, dėkoju visiems spaudos konferencijos dalyviams, dėkoju visiems klausiusiems ir atėjusiems į spaudos konferenciją. Geros jums dienos.